kilo sudėtingumai. Gavus medicinos ekspertų ir specialistų išvadą apie gyvybiškai būtiną, žmogaus gyvybę išgelbėti ir išsaugoti reikalingą medicinos pagalbos teikimą ir jos biudžetinį finansavimą, iškilo klausimas, ar šį pasiūlytą ekspertų sindromų grupę gali būti traktuojama truputį plačiau. Nes, kaip žinote, šiuo atveju tada iš valstybės bendrųjų asignavimų turės būti finansuojami visi kaštai susiję su žmogaus gyvybės išsaugojimu ir išgelbėjimu. Taip sakant, greitoji pagalba, priėmimas, reanimacija, ūmi chirurginė intervencija, ūmios grėsmingos gyvybės būklės, visa tai turi būti finansuojama iš valstybės biudžeto. Ne iš įmokų, ne iš privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžeto. Čia jums kyla klausimas. Yra atveju, kada žmogų reanimacijoje išgelbėjom, staiga perkeliame į palatą gydymui ir tarkim po 2-3 dienų jo būklė vėl tiesmingai pablogėja ir reikia atgal grąžinti reanimaciją arba daryti skubę intervenciją. Kaip šiuo atveju traktuoti pagalbą, ar tarkime, kada jam pagerėjo šiek tiek ir stabilizavosi, ar jau jis gali būti traktuojamas kaip asmuo, kurio gyvybė išgelbėta ir tada jo gydymas dengiamas iš privalomo sveikatos draudimo fondo įmokų lėšų. Ar vis tik tai yra situacija, kada šitas laikotarpis, kai žmogaus dar būklė nėra stabili, bet gyvybė jau išsaugota, ar gali būti finansuojamas iš valstybės biudžeto? Štai ką atsakė Konstitucinis teismas. Jis atsakė, didesnius nei implikuoja konstitucinė nemokamas medicinos pagalbos piliečiams garantija finansinius įsipareigojimus valstybė, gali prisijimti tik jeigu jie atitinka jos finansinės galimybės. Taigi, dabar mes rengdami projektą svarstysime, ar apsiriboti tik tomitais sindromais, kuriuos pateikė specialistai, ar pateikti įstatymų leidėjų vyriausybei ir šiek tiek didesnį išplėstinį atvejų skaičių, kurį galima padengti valstybės biudžeto lėšomis. Taip, teismas pasakė, kad galima, jeigu biudžetinių asignavimų pakaks. Vadinasi, mes skaičiuosime biudžetinius asignavimus ir žiūrėsime, kaip protingai sudėlioti tos išvardintus sindromus gyvybei grėsmingų būklių ir kaip daryti, kiek dar galima iš biudžeto skirti finansų, kad jų būklę stabilizuoti. Teismas pasakė, kad tai daryti galima, tik reikia skaičiuoti išlaidas. Taigi, pirmasis išaiškinimas yra teigiamas. Taip, teismas pasisakė, kad valstybė turi nuolat veikti valstybinių gydymo įstaigų tinklas, reikalingas gyvybę išsaugoti ir išgelbėti. Taip sakant, valstybėje nuo Skuodo iki Vilniaus, nuo Dysnos iki Kauno, nuo Nidos iki Klaipėdos ir Zarasų turi funkcionuoti įstaigų valstybinių tinklas, kuriame turi būti viskas. Aparatūra, gydytojai, reanimacija, intensyvi terapija, operaciniai, specialistai, kad reikalui esant, gyvybė būtų išgelbėta. Vadinasi, infrastruktūra turi būti taip pat finansuojama iš valstybės biudžeto. Tačiau mums kyla klausimas, kaip tuomet traktuoti situaciją, tarkim, kad tos įstaigos, ar gali jos taip pat pretenduoti ir į privalomą sveikatos draudimo fondo biudžeto lėšas. Ir dar kitai tokiu klausimu. Jeigu valstybė yra įpareigota išlaikyti gydymo įstaigų tinklą, ar tai reiškia, kad užtikrinant biudžetinius asignavimus gydymo įstaigoms, taip pat reikia manyti, kad jos turi tam tikrą prioritetą teikti ir paslaugas iš privalomojo sveikatos draudimo fondo. Štai ką pasakė teismas. Jis pasakė, siekiant užtikrinti tinkamą nemokamos gyvybiškai būtinos medicinos pagalbos teikimą piliečiams valstybinėse gydymo įstaigose ir nuolatinį, jei teikti reikalingo šių įstaigų tinklo veikimą, šiose įstaigose reikia tikslinga
teikti ir tam tikros apimties su tokia pagalba susijusios sveikatos priežiūros paslaugos apmokamas iš privalomai sveikatos draudimo fondo lėšų. Taip sakant, jeigu mes dabar planuosime gydymo įstaigų tinklą skirtą gyvybei saugoti išgerti, mes puikiai suprantame, kad jis veikdamas suformuoja ir prioritetą, ir privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžetinius asignavimus. Nėra dejonės, kad bus įstaigų tinklas, kuris nesusijęs su gyvybiškai teikiamom paslaugom, pavyzdžiui, poliklinikus. Bet teismas jau čia anksčiau pasisakė ir mes to klausimą nekėlėm, kad tai, jeigu jos yra sudariusios sutartys su privalomu sveikatos draudimo fondu, jos ir toliau tą sutartys tęsia. Vadinasi, šiuo atveju, kada mes kėlėme klausimą, kad tai viešasis gėris, viešieji finansai ir viešieji pinigai turi būti nukreipti į infrastruktūrą, šiandien atsakau, mes gavom teigiamą atsakymą. Labai svarbus yra momentas pasakantis, nes teismas pradžioje pasisakė dėl labai sunkaus klausimo, kad sveikatos priežiūros paslaugų finansavimas privalomuoju sveikatos draudimu turi būti nustatomas jo pagrindai įstatymu. Teisiškai labai sunku reglamentuoti įstatymę viską. Ir darbo grupėje iškilo klausimas, o ar galima manyti, kad dalį techninių visų kitų detalių galima reglamentuoti po įstatyminius aktais. Jūs kaip žinote, šiandien administracinis teismas yra panaikinęs du ankstesnio ministro įsakymus, kai jis pabandė po įstatyminiais aktais aprašyti reikalavimus privačioms įstaigoms, panašius, kokie reikalavimai įstatymų nustatyti valstybinėms. Kol kas įstatymas valstybinėms nenustato, privačioms nenustato jokių reikalavimų. Išskyrus du, jis turi turėti licenciją ir teikti parašą. Ir akivaizdu, kad čia yra disproporcijos. Ir mes klausime, ar iš tikrųjų galima tik įstatymus surašyti, nes tai būtų milžiniškas darbas ir įstatymas būtų kaip didžiulis kodeksas, ar galima ir pastatyminis aktas. Teismas pasisakė, labai aiškiai. Taip, įstatymai turi būti nustatyti pagrindai ir sutarčių tarp privalomo sveikatos draudimo fondo ir įstaigų esminės sąlygos. Pagal šios pagrindus, po įstatyminiais teisės aktais, gali būti nustatoma detaliai minėtų paslaugų apmokėjimo, tokių sutarčių sudarimo tvarka. Kaip žinote, nesant šitai pozicijai, konkurencijos tarnyba ne vieną kartą mus atmetinėjo įstatymo projektus, sakydama, kad jeigu kažkas įsiterpia į konkurencijos sąlygas, konkurencijos sąlygų ribojimai turi būti nustatomi tik įstatymu. Mes gavom dabar atsakymą, kad Konstitucinio teismo išaiškinime pasakyta labai aiškiai. Įstatymė gali būti pagrindai, o po įstatyminėme akte detali reglamentacija, kaip turi būti įgyvendinama sutartis tarp įstaigų ir privalomo draudimo fondo. Taigi, dar vienas išaiškinimas ir dar vienas labai tikslus atsakymas ir dar kartą dėkoju teismui dabar aiškiau. Toliau, mes kreipėmės dėl labai įdomios ir labai svarbios ir ko gero viešuosiuose ryšiuose labiausiai paplitusios pozicijos jau girdžiu skambant ponės Augustinienės ir pono Laimučio Paškevičiaus ir kitų kalbas apie priemokas. Ir štai mane kamantinėjo LNK žurnalistai Graikijoje neskaičius teksto pamėginti paaiškinti, kągi teismas pasisako. Taigi dabar skaitau, ką teismas pasisako. Jis pasisakė labai svarbių dalykų. Pirma, iš tiesų jis pasakė, kad įstatymas nepaneigia galimybės numatyti ne tik biudžetinės įsigalimus, ne tik privalomą įsigalimą draudimą, bet ir papildomą savanorišką privatų draudimą ir galimybės tiesiogiai mokėti už paslaugas. Pabrėžiu žodį paslaugas. Nes teismas savo išaiškinimą 10 puslapyje pasisakė gerai. Yra medicininė pagalba arba gydymas ir skliausteliuose ir su tuo susijusios sveikatos priežiūros paslaugos. Šiandien Lietuvoje apie gydymą ir net pagalbą vis nešnekam. Manau, kad jeigu daugiau mes gydytumėm, tai ligoniai suprastų, kad jie
iš tiesų turi lygų ir bėdų ir taip toliau, ir kad gydytojai daro viską. Bet kai mes kalbam tik apie paslaugas, tai žmonės supranta, kad dėja daktarai nebegydo ir iš todėl jie kalti, kad jie negydomi, o viskas pridengiama paslaugų teikimu. Aišku, tai yra ir iš dalies komercijos viešųjų ryšių pergalė prieš tai, kas yra medicina. Tai šį kartą teismas labai aiškiai pasakė, kad yra medicinos pagalba ir su jie susijusios paslaugos. Ir vadinasi, turime teisę aptarinėti paslaugą. Štai, dabar pažiūrėkime, ką teismas pasisakė. Teismas pasisakė, kad mūsų pareiga sukurti visuomenės solidarumu pagrįstą finansavimo sistemą, kuri užtikrintų visiems vienodą sveikatos priežiūros paslaugų prieinamumą. Visiems vienodą gydymą ir paslaugų prieinamumą. Pabrėžiu, visiems vienodą. Vadinasi, negali nusipirkti geresnio gydymo. Toliau. Pasakyta, kad už tam tikras sveikatos priežiūros paslaugas, išskyrus nemokamą net pagalbą finansavimą žmogžių, gali būti atsiskaitoma iš privačių finansavimo šaltinių. Ir štai čia įstatymų gali būti nustatyta ir tokia sveikatos priežiūros paslaugų finansavimo tvarka, kai tam tikrais atvejais, tam tikri atvejai, o ne aplamai. Tam tikra sveikatos priežiūros paslaugų finansuojamų iš privalomojo sveikatos draudimo fondo dalis paslaugų galėtų būti apmokama iš privačių finansavimo šaltinių, tačiau tokių teisinių reguliavimų negali būti paneigtas iš Konstitucijos 53 straipsnio 1 dalies kylantis reikalavimas užtikrinti pakankamą kokybiškų sveikatos priežiūros paslaugų prieinamumą ir tuo atveju, kai asmuo nepageidauja prisidėti prie jam teikiamos sveikatos priežiūros paslaugų apmokėjimo. Žodžiu, jeigu asmuo turi papildomą privatų draudimą arba pageidauja savo lėšomis prisimokėti prie tam tikrų paslaugų, jis tam tikrais įstatymams atitiks atvejais ir mes tai išrašysime kada, kaip Vokietijoje, kaip kitose Europos Sąjungos civilizuotose šalyse ir tam tikrų, kaip sakyti, dėl tam tikrų paslaugų, tam tikri atvejai, tam tikros paslaugos, jis gali prisidėti. Šiandien įstatymė taip visai nereglamentuoja. Šiandien manoma, kad bet kuriais atvejais galite atimti priemokas. Ir dar baisiau, įtvirtinta praktika, kada jeigu PSDF-as finansuoja ir tarkim tu užmokė, tai dar dalį pinigų kompensuoja PSDF-as kainų skirtumą. Atsiprašau. Labai džiaugiuosi. Teismas pasakė, kad tos praktikos daugiau Lietuvoje nebebus. Linkėjimai visiems, kurie kalbėjo apie priemokas. Nuo širdžiausiai. Aš suprantu, kad liberalai labai mėgsta traktuoti kai kurias dalys iš konstitucinio teismo nutarimų. Ypač tas, kurios jiems naudingos. Aš atsimenu interpeliaciją, kuomet padėdavo net tašką, ten, kur yra kablelis, ir netesdavo konstitucinio teismo nutarimų, nes jis sugriauna jų logiką. Tai va, pažiūrėkime, paskaitykime dabar kartu. Įstatymų turi būti aiškiai apibrėžta, privalomas draudimo sveikatos draudimo lėšomis finansuojamų sveikatos priežiūros paslaugų apimtis, nurodyti aiškus kriterijus, pagal kurios būtų nustatoma, kokios sveikatos priežiūros paslaugos finansuojamas iš draudimo lėšų. Tam tikrais atvejais, paciento pasirinkimu ar pageidavimu, tam tikras sveikatos priežiūros paslaugos finansuojamas privalomas sveikatos draudimo lėšomis, dalis gali būti apmokama iš privačių šaltinių, tačiau tokių teisinių reguliavimų negali būti paneigtas iš Konstitucijos 53 dalies kylantis reikalavimas užtikrinti vienodą prieinamumą. Taip sakant, Lietuvoje negalima turtingesniam nusipirkti geresnį gydymą. Privalomas sveikatos draudimas turi garantuoti tą patį gydymą kiekvienam Lietuvos žmogui. Kaip ir nemokama medicinos pagalba turi būti garantuojama kiekvienam Lietuvos žmogui, nepriklausomai nuo jų turtinės padėties. Ir štai čia perinant prie dar vieno svarbaus išaiškinimo. O mes teiravomės dėl santykio, kadangi įmoka turi būti susijusi su pajamomis.
Ir vėlgi čia paprašė manęs komentuoti būnant greičiai. Ir aš įsakiau, kad kolegos komentuosiu, kai perskaitysiu. Tai štai dabar, kas yra neišpasakytais vardais. Teismas pasakė, konstitucijai nėra nustatyta, koks turėtų būti privalomas sveikatos draudimo įmokų dydis ir nuo kokių būtent pajamų jis turi būti apskaičiuojamas. Nustatyti tam tikrą pajamų fiksuotą ar diferencijuotą privalomą sveikatos draudimo įmokų dydį, taip pat pajamų rūšis, nuo kurių jis apskaičiuojamas, yra įstatymo leidėjo diskrecija. O štai čia ir diskutuosim. Liberalai, konservatoriai, socialdemokratai. Aš atstovauju progresinę mokesčių sistemą. Liberalai atstovaus plokščią. Konservatoriai galbūt mišrią. Štai įstatymo leidėjo pareiga bus nustatyti, kokie įmokų dydžiai ir nuo kokių pajamų. Teismas pasisakė, kad galima įvairias pajamas įtraukti ne tik darbo užmokesčių. Štai dar vienas aiškumas, kad galime skaičiuoti pajamas nuo kapitalo, nuo dividendų, nuo visų kitų ir žiūrėti, kaip daryti. Tai bus įstatymo leidėjo diskrecija. Bet ką jis pasakė dar svarbiau? Nuo šio pajamų arba įmokų dydžio negali priklausyti tam asmeniui suteikiamų iš privalomo draudimo lėšų apmokamų sveikatos priežiūros paslaugų apimtis. Paslaugų apimtis nepriklausomai nuo įmokų dydžių teikiama tą patį. Linkėjimai dar kartą liberalams. Linkėjimai konservatoriams. Linkėjimai tiems žiniasklaidoje rašantiems žmonėms, kurie keistai interpretuoja Konstitucinio teismo nutarimą. Išaiškinau. Dėkoju Konstituciniam teismui. Labai palengvino darbo grupės tolimesnius veiksmus. Mes dabar galėsime darbo grupiai išsklaidyti tas abejonės, kurias išsklaidė. Tiesa, Konstitucinis teismas nenagrinėjo visos eilės mūsų klausimų dėl labai rimtos priežasties. Nes tokios bylos nėra. Teismas negali nagrinėti naujų klausimų, kurie neiškyla iš bylos. Mes pabandėm sujungti, bet teismas labai aiškiai pasakė, valstybinio užsakymo nenagrinėjo. Bet aš dėl valstybinio užsakymo jauniems specialistams ir dėl to, ar iš tiesų gali būti nustatytas iš ankstinės teisinės sąlygos, kad jeigu jie baigia už biudžeto lėšas, galėtų pagal pasiūlytą vietų skaičių pasirinkti ir važiuoti atidirbti, aš šitą klausimą suformuluosiu Konstituciniam teismui kitoje byloje. Kadangi aš toje byloje buvau šalis, tai yra mokslo ir studijų įstatymo, kurio daug pozicijų laimėjome, aš formuluosiu valstybės užsakymo klausimus, dar kartą kreipdamas į teismą, paprašyti išaiškinti, ką teismas turėjo minti, sakydamas, kad formuojant valstybės užsakymą turi būti paskelbtos ir iš ankstinės teisinės sąlygos. Tai va šiuo klausimu kreipsiuosi į teismą, kad mums būtų aiškiau žiūrėti, kaip mums tvarkyti su specialistų trūkumu, kaip žiūrėti dėl jaunų specialistų ir kitų dalykų. Šioje byloje teismas tos klausimus atidėjo, kadangi jie su ta byla nesusieti. Tai štai, gerbiami kolegos žurnalistai, tiksliai komentavo, tiksliai pateikėm jūs ištraukas, tiksliai galite atkreipti į 25 puslapių tekstą, jame yra daug konstituciniai doktrinai būdingų kartojimų, daug būdingų kartojimų mūsų klausimų, tačiau esminės išvados jums yra pateiktos. Taigi sveikinu Lietuvą, sveikinu visus Lietuvos Respublikos piliečius su to, kad pirma, privalomas draudimas yra privalomas, antra, konstitucinė pareiga, trečia, niekas negali pabėgti nuo privalomo draudimo, ketvirta, įmokų santykis su pajamomis bus visos Lietuvos visuomenės diskusija ir modeliai gali būti patys įvairiausi, penkta, nuo įmokų dydžio nepriklausomai gydymas visiems Lietuvos Respublikos piliečiams pagal privalomą sveikatos draudimo fondo įstatymą vienodas. Šešta, tam tikram sąlygom, tam tikrais atvejais, už tam tikras paslaugas, priemokos yra galimos, tačiau jos turi būti nustatytos įstatymu. PSD, tai jūs sakot, esat už progresinę sistemą, bet jūs sakot, diskusija bus, bet jūsų modelis, kaip jūs įsivaizduotumėt, už ką
Mano modelis mokesčių politikoje labai aiškus. Lietuvoje, žiūrint į jūs, žmonės, kurie gyvenate iš savo darbo pajamų, žinoma, galbūt ir iš atlyginimo, galbūt ir ne iš atlyginimo, bet gyvenate kažkaip iš darbo pajamų, bet ne iš kapitalo. Jūsų pajamos per stipriai yra apkrautos Lietuvoje. Ir Lietuvoje kapitalo pajamos apkrautos per mažai. Todėl mes turime vieną iš didžiausių turtinių skirtumų Lietuvoje. Pasaulio sveikatos organizacijos Europos regiono biuro Izmirė pateiktoje ataskaitoje dėl socialinių nelygybių šalyse narėse Lietuvas pagal socialinės nelygybės yra vienoje eilėje su Rusija, Ukraina, Kazachstanu, Baltarusija, šiek tiek nuo jos truputį nutolusi Rumunija, Bulgarija, kalbė kurio Lenkija, taip kad ta 20 metų mokesčių politika šiandien trečdalį Lietuvos laiko ubagais, trečdalis išsisuka šiaip taip ir nedidelė dalis turi pakankamai didelės galimybės įvairiais būdais, kaip sakyt, išsisukti nuo tos mokesčių dalies, kuri jai deramai priklausytų, kad Lietuva kaip valstybė solidariai ištvertų. Todėl aš atsakau taip, progresinių mokesčių sistemą, mano asmeninė pozicija, kaip socialdemokrato, kaip 25 metus apie tai kalbančių. Ir taip, žinoma, tarifų dydžiai įmokos reikia diskutuoti. Bet privalomas sveikatos draudimo įmokos dydis turi būti kartu diskutuojamas su sodros įmokomis, su fizinės minų pajamų mokesčių, su kitais, nes tai turi būti kompleksiškai. Padaryti taip, kad dirbantieji nebūtų per daug apkrauti, o tie, kurie turi, kaip sakyti, iš ko prisidėti prie tautos solidarių uždavinių, ypač tautos sveikatos, tie galėtų su mielu noru ir didesniu džiaugsmu sumokėti daugiau.